šviesa. Ai, ir štai rubrika aukščiau žemės. Čia yra Povilas, čia yra Tadas. Vaikinai, ką jūs čia veikiate? Kas čia per renginys? Nemokamą vakarienę dalino. Nemokamą vakarienę, o ką davė valgyti? Dar nemačiau. Nevykusi lazanija. O dažnai duoda valgyti? Per retai man. Per retai. 3 kartus per dieną duodam valgyti. Jūs čia duodam? Duodam. Tai visi čia jūs kreiptis, kai nori valgyti? Taip. O tai čia tik tais šiandien, rytoj, po ryt, ar visada? Nežinau, aš tikiuosi savas yra, bet šiaip tai iki sekmadienį, manau. Tai dabar pakalbinsim Marių. Marius mus visus maitina. Sveiki. Sveiki. Rytoj bus pusryčiai, tada... Vakarienė irgi valgysi prisimant serenus. Sekmadienį irgi bus pusryčiai. Dalyviai pusryčius valgys be baltojo tilto. Ten jie taip pat bus susitraukti dudavinį, kurią per petifikaciją labai prašom nevalgyti, o dalyvauti mišiuose. Tai dabar žiūrėkit pagrindinis klausimas. Ar bus pica ir kolos? Kolos tikrai bus. Žinau, kad kiekviena parduotuvė aplinkui yra. Ar Vilnius pasiruošęs pagausėjusiam Coca-Cola's poreikį? Taip. Taip, Vilnius tikrai yra pasiruošęs. Kiek buvau parduotuvėse aplinkui, visur blokais pristatyta. Ten kiekvieną parduotuvę skampą. Ar LED proga kolai numatyta akcijų? Super! Bet mes turim geriau negu Coca-Cola. Jo, mes šiaip siūlom geresnį gėrimą, kuris taip pat pas mus yra populiarus. Puikios šaltos arbatos. Kuri net ir atrodo tokia vėsia diena. Labai, labai, labai gerai mus veikia. Tai yra geriau negu kola. Taip, tai yra geriau negu kola. Nu, ir man. Čia tai skompa. Ir tai va, tai ką mes šiandien sužinojom? Kebabinių normalių nėra. Taip, kad Vilnių nėra normalių kebabinių, bet štai vyrai maitina mus duona. Duona. Ir vyno. Ir vyno.